Labas rytas. Nesau, koks komfortas bėgot mašinai. Taip šilta, taip gera buvo. Ekti savo pusę septynių, pusę septynių. Tuoj startuosim, trauksim dviratį, pasižiūrėjau orus. Rodo lietų šiandien, bet šilta. Tai va, tai trauksas daiktus, trauksas mantą. Reikia šiek tiek dar pasikrauti viską, pamontuoti video vakar dienos. Šiandien laukia apie 150, tai bus reikalų. Tikiuosi, oras džiugins ir nepils kaip iš kybiro tada jau, jeigu jaunis. Tai va, tai oi gerai mėgojau, ta prasme, wow, eina savo. Jau myliu mašiną, myliu, žbėlę, kas čia. Po tiek naktų šlaukė, šalsi. Žinau, neįtikėtina, žiauriai gerai. Tai va, tai... Nu ką, trauksim dviratuką. Ir išbaigsim Šveicarijos kelionę. Lyja. Dar ne kaip iš kibiro, bet vis tiek ilgainiui sušlapsiu. Tai kaip ir pasirašiau jau. Reiks jėsti jau mint. Tai va. Nu jo, realis tikriausiai visą dieną toks džiugins, tai yra kaip yra. Nieko nepadarysi. Ką, judam į paskutinę dieną. Žodžiu, lyja, jau nuo ryto nuotykiai. Parėjau aš iš tenai ant greičio ir kažkaip biškelį vairą op smėtė. Bam, šitą. Ir tada tiesiai čia atsitrenkiau su priekinę padangą. Šiek tiek koja va, nusidaužiau. Ai. Skaudžiai. Svarbu, baikui viskas gerai irgi. Man viskas gerai, baikui viskas gerai, galim važiuoti toliau. Tokia jau kritinė situacija, realiai vos neįstūpa, realiai, arba... Nu jau, va čia nai, va taip tiesiai buvo vairas, va realiai. Va taip, beveik. Bet va į tą tikoją nusidaužiau dar, gerai, kad dar neį tą įstūpa. Su šalmu taip be būtų papam, atsi. Ir vėl Konstancija. Čia va vyksmo eismas, kaip visada. Namukai tokie visokiai įdomus, yra ir naujų, yra ir senesnių. Ir visur taip, visa pakrantė. Tai tiesiog išsirink miestelį ir šaut. Ir sėtis. Vale, planas. Įgyvendikit. Ir aplinkui visur dvirtakės yra. Aplink visą ežerą. Va, laukai. Yra ir prie šono. Nors šitą va. Visai nieko.
1400 per bėgius perkirtau. Dar šimtukas. Šiandien jau yra jau gal daugiau nei pėm. Ir viskas. Šveicarija ateina į pabaigą. Gaila. Gaila šiek tiek, bet nu nieko, laukia kitos kelionės. Dabar esu Überlingen miestelį, tai toksai vertas dėmesio, kažkuo žiauriai primena Flensburgą, bet to pačiu, ne, tu, ta nėra daniškas, tiesiog labai panašiai atrodo viskas, bet gražiai, gražiai, čia toks senomės tūgos padarytas, pasižiūrėkit tą gatvelę, ta. Dar skersgatviai tokie visai nieko. Nu, wow. Überlingenas. Va. Dauguma gatvelių panašios, pakrantė irgi nuostabi. Labai gražus buvo fontanas, nespėjau nufilmuoti. Čia? Rekomenduoju. Va. Pasižiūrėkit. Vėl tas orlaivis. Ir mes vėl susitikom. Kai buvau anam krante, mačiau aš ją, taip tiesiai prieš mane buvo, dabar aš jau čia. Ir už juos ten eina vynogino laukai didžiuliai. Va. Tokia Mersburgo pagrindinė gatvė. Ir aplinkui čia viskas gražu. Ir keltukų va pilna. Vastukas. Ir daug, daug dviratininkų. Kokie namukai, kaip čia viskas, eik tu savo, o čia tai, wow, nemačiau dar tokio, čia žinot, koks miestelis, geras mano maršrutas čia palei pakrantę visur praveža, čia dabar yra Hagnau.
Wow. Man atrodo, tiesiog geriausia daryti, kad apvažiuot aplink visą Konstanciją patiems ir viskas. Nes jie taip visi išsidėstė. Man atrodo, tuoj lis. Visą dieną buvo šilta, karšta belekai, po dabar ryterija ir turbūt vakarėlės jau atletau sugrįšiu. Visur vėl. Ir ištisai dabar. Šiandien noriu atkreipti jūsų dėmesį į debesis. Visada žiūrim čia, ten. Bet niekada į ten nežiūrim. Tai labai gražiai susiformavę. O ten jau ne. Pradėjo lyt. Man dar iki tikslo 5 km. Iki mašinos daug. Tai va, tai ir lyt dabar. Šiek tiek gerai atgaivins, visą dieną buvo baisiai karšta. Važiuojam. Paskutinė iššūkių diena. Ir sudėtinga. Gerai, kad šilta. Šiek tiek pavažiavau viršui, nepalei pakrantę, pasižiūrėjau, koks čia vaizdas, kokie čia vaizdai. Tai va, visur aukščiau nei prie pakrantės yra vat kažkas auginama ir panašiai. Čia jau graudėja, čia va saulė, o aš iš ten važiuoju ten. Tuoj man atrodo čia kaip pils. Bet šiaip slenga tas debesis kažkaip, dar nežino. Čia dar 5 km ir bus jau Šveicarija, vėl per panašų kelią važiuosiu kaip vakar, per tą patį. Po kokiu 20 km Konstancijas bus ir vėl atgal, tai va. Tai jau kaip ir lingalo, dar 5 km, tai va. Šveicarija ir užsibaigs 1500, tai va. O tada iki namų dar daug mašinos. Per lietų. Oi, vorykšte, kaip gražiai išlindo. Esu lindau. Gražu. Va ten ta sala. Va ten. Dabar važiuosiu. Vaivorykštė. Kertam Austriją dar. Austrijoje va. Vaizdeliai į kalnus. Tai pasižiūrėkit. O nes iš tos pusės tai nesimato. O čia debesiukai nuina. Panašu gražus vakaras bus. Su saule Austrija pasitinka, bet ir su vėju. Grįžtu į Šveicariją. Tuojau. Iki Konstanco 5 km, iki mašino šiam. Dar 15 ir bus 1500. Per vėją, net purtė vairą. Nu va, siena, bet dviračių rodo dar šiek tiek toliau. Turbūt bus tautukas. Opa, Šveicarijoje vėl.
Aš jau esu Damšių Celės miestelį, kur ir galima sakyti, pradėjau vakar važiuoti aplinko distanciją. Bet praktiškai tai gausius, kad šiandien aš jau važiavau. Tai va, tai realiai šiandien visą, vakar tai tiesiog. Tai va, tai liko 5 km iki pusantro, gausius daug daugiau, bet planas išdegęs, neįtikėtina iš tikrųjų. Negaliu patikėti, negaliu suvokti dar. Įgyvendinta dar viena kelionė dviračių. Ir labai labai džiugas dėl to. Tiesiog dabar važiuoju ir nors esu pavargus, bet negaliu nustoti šypsotis. Po to dar aptarsim viską, dar bus atskiras video. Va. 5 km ir mano tikslas bus įgyvendintas. Šita kelionė buvo ypatinga. Daug visko buvo, daug prisiminimų išliks. Sudėtingesnė kelionė buvo. Ką tai buvo? Viskas. 1500. Ačiū labai, kad jūs buvot visą kelionę. Galbūt ir naujų jau atsirado, tai ačiū jum ir stebėkit mano sekančiais kelionės, jų tikrai dar bus nemažai. Tai va, tai ačiū už palaikymą. Tai va, tai tikrai wow. Keliaujam kartu ir važiuojam toliau. Nu va, dabar esu Romanshorn miestelį. Ir čia visą laik tiesiai ir Konstancas jau. Tai va, tai čia va taip tiesiai. Praeitą kartą šito miestelį neaplankiau, aš kažkaip ir viršų čia variau. Ir viskas, bet dabar aišku buvo tamsu. Bet matėsi daug vėliavėlių, toksai restoranų, kavinių. Aišku, tuščia gatvėse, bet visai nieko toksai. Irgi. Visi čia verti dėmesio iš tikrųjų. Mano ties. Pasiekiau Konstancą. Tai dar apie 20 km. Nu tai jo, iki antros turėčiau nueit megot. Gana apie dorai dar. Kilometražas didelis šiandien. Tuo čia kirsim sieną. Čia jau prisimenu, kur važiuot. Šitas pats tiltukas jau kur šokinėjo, tada jau vakar šitie į vandenį, jau Vokietijoje atgal, hebrų nemažai, yra. Man darba diena tai čia kas savaitgėlį daros, tai neįsivaizduoju. Tai va. Taip jau pakrančių reiktų vengti, hebrų va pilna. Tai va, varom į mašiną. Vėjukas, lietutis vėl, šlapė vėl. Va. Varom, jau netoli. Nu viskas, esu beveik prie mašinos. Jau toj 3, nuvažiavau už viso 1555. Tai va, super. Šlapuką dabar, nevažiuojam, persirinksim, eisim magot. Jo, aš šiandien 217 km. Tai va, tai, manau, vainu ilsėtis, persirinkt. Ačiū jums labai, kad žiūrit, paprenumeruokit, kas dar tą nepadarėt, galit palaikint, galit ir užklaus kažko, tai... Ačiū jums visiems, dar kas ir paremė. Tai kelionė ši baigta, bus dar apibendrinimas. Tai iki ryt. Te.